mes jau Kaune vartojam lietuviškus patiekalus. Į sveikatą, už Pink Floydą. Gerai silkis paragauti. Galima paragauti. Du lygiai. Geros kainos Kaune. Viskas lygiai. Porteris tai beveik 9 lygiai. Porteris? Bokalas. Kam jis reikalingas? Nu, tai žmogus salų mėgsta. Ai, nu mėgsta. Norėjo į tas nakvynę eiti, bet ten irgi buvo galima paimti to pačią. Galima. Ten. Viskas.